žaidėjas. Oi, ką daro Pavelka, rizikingas, netikslaus perdavimas. Bėga Gargždai. Kaip iš vadovėlio, greitas pulimas. Komandos suolas toks trumpas, dabar jau Mazuro vandens Petro. Reimi susidūrė su Votermanu. Jurgensas nuo parketo, Okoro. Gražu, tik minučių, kaip tau Vaidai tokie puolimo tempai. Abiejų komandų žaidėjai. Taip, apskritai priekinė linija masės centimetrų persvarą turi Žalgiris. Idealiai atliktas derinys su vadinamuoju short rollu. Ir Birutis gerai nusimeta kamuolį. Šmitas. Vienas prieš vieną, gera pagalba, Jarumbauskas jie atskubėjo ir galiausiai perima kamuolį pieno žvaigždės. Dabar jau ataka keturiesi prieš vieną ir tas vienas, tai tai blokuoja metimą. Moja mačo dalyje, o čia dar kartą tas įspūdingas. Valinskis ir Skučas. Matome, liko 10 sekundžių organizuoti žaidimui. Gauna kamuolį iš viršaus. Ir tiesiog šį epizodą, jeigu teniškių gynyba buvo surišta siūlė.